Dėl ko tu mane palikai? Kuo daugiau apie tai galvoju, tuo aiškiau suprantu, kad skaudžiausia ne tavo išėjimas, o tai, kaip tu tai padarai. Be žodžio, be atsisveikinimo, be menkiausio paaiškinimo. Tiesiog išėjai, taip į enigmos uždaryta. Buvo trumpa stotelė tavo kelyje, lyg aš būčiau tik epizodas, kurį gali iškirti ir niekas net nepastebėtų. Ir tu net nepasivargai palikti bent raštelę, bent kelių nuoširdžių žodžių, kurie leistų suprasti, kas iš tiesų įvyko. Posmas toks kaip aš buvau net tarelį tvaraka, aš savo širdį taip, kaip niekam kitam nebuvau drįsusi atsiverti. Lydau tau pamatyti mano silpnumą, mano tikrumą, mano žaizdas ir mano svajonės. Ir šiandien skauda todėl, kad tas atvirumas liko neįvertintas. Tu sukliudai mano vidinį pasaulį, tarsi įžengtum su purvinais batais, o paskui dar ir išeitum neatsigręžimus. Ir kai atrodo, kad mano tikėjimas mumis te buvo prietara, kažkas, kuo tikėjau viena manydama, kad jei atiduosiu visą save, meilė taps stipresnė, bet tikėjimas liko kaip tai mano, o tavo širdis jau tada matyt buvo pakeliui kitur. Posmas toks kaip aš vis klausinėjau savęs, ką padariau ne taip, kodėl mano gerumas, nuoširdumas ir širdies atvirumas nebuvo verti net trumpą atsisveikime. Kodėl mano jausmai, kuriuos tau dovanojau, taip atvirai galėjo būti palikti be menkiausios pagarbos. Tu išėjai taip, tarsi mūsų niekada nebūtų buvę, bet aš atsimenu viską. Kiekvieną tavo žvilgsnį, kiekvieną naktinį pokalbį, kiekvieną akimirką, kuri tada atrodė tikra, dabar jos skauda, nes nežinau, ar to reikavo tik. Ir kai supratau, kad galbūt išėjo pas kitą, mano širdie kažkas trūko, tai nebuvo paprastas skausmas, tai buvo lyg lėtas peilis, kuris braižo iš vidus, palikdamas randus, kurių dar ilgai negalėsiu pamiršti. Kaip žmogus gali taip elgtis? Kaip gali atimti iš kito širdį ir palikti jom kraujuoti tyloje? Šion tylo tu man palikai, o jis skauda labiau nei bet kokie žodžiai. Paskui dar bandau susitaikyti su tuo, kad tiek ganu save žmogį, kuris nemokėjo saugoti. Bet net dabar, kai skauda, aš vis dar jaučiu švelnumą, aš vis dar jauti tą dalį savęs, kuri būtų norėjusi, kad tu būtum likęs. Ir daliais man primena, jog man ir širdis los ir sužeista, nemoka nekensti. Ji moka tik mylėti, nors kartais atrodo, kad tai mano didžiausia prietara, mano patikėjimas žmonėmis, kurie to galbūt neverti. Vieną dieną galbūt aš įstosiu stipresnė, vieną dieną skausmas nutils, o jo vietoje liks tik pamoka. Bet šiandien aš dar kraujuoju, aš dar neišėjau į tą tuštumą, kuri atsirado, kai tu išėjai taip lengvai, taip šaltai, taip be žodžių. Ir vis tiek, biškart giliai savyje, aš tau linkiu gerovės, nes mano širdis, kad ir kaip būtų pažeminta, apleista ir įskaudinta, vis dar geba jausti daugiau, nei tu kada nors supratai.